Liūdnas mintis, visi supranta, kad svarbios varžybos buvo čia praktiškai dėl penktos vietos ir lygtai žaidėjai, varžovai traumuoti, bet matyt, tas užmygdo, nepatinka man niekada, kada ten varžovai sako, oi, nebus to, keturiesi nežaidžia, žaidžia visi laikyti ir žaidžia kiti dar labiau mobilizuoti, taip kad tikėjausi negerų rungtynių, negerai gausi. Varžovai tritaškius labai gerai pataikė ir Miniotas, ir kiti, čia jūsų problema, ar tiesiog gerai pataikė jie per rankas? Tiesiog gerai pataikė, todėl, kad mes negalime sakyti, kad mes žiūrėjom, kai jie pataiko, bandėm ir tokią gynybą uždengėm Dalininkaitį, Miniotas pataiko, uždengėm ten kitą, Gvezdauskas pataiko. Gera diena, geroj formoje mes matėm, kad Miniotas gali pataikyti, Baltijos finalas kaip vyko, tokių čia stebuklų nebuvo, tiesiog turiu pasakyti, kad tas va tokia bėda jų, sakysim, daug traumuotų žmonių, tai kitiem duoda tokį, nu, mažiau atsakomybės, mažiau įtampos, ne atsakomybės, mažiau įtampos. Jie gali žaisti ramiau, kas kitas, jeigu neš, tokia yra nuotaika komandoje. Ir tada jie daug laisviau, sakysim, žaidžia ir tai duoda tokį pasitikėjimą. Jūsų pagrindinis akcentas šiandien buvo per priekinę liniją žaisti, Čepukaitė ir taip toliau, vis tiek rotacija ten buvo gerokai didesnė. Taip, norėjome, kad žaistų, bet mane netenkino, kaip žaidė Čepukaitė, stengiasi, viskas gerai, bet mes tiesiog blogai skirstame kamuolį, blogai dalinomės, žinom, kad jie keisės prie bet kokios situacijos ir dengia mažas, mes negalim paduoti kamuolio čia tokio dalykai, kurie mane labiausiai supykė. Šiandien buvo ir toks įvykis, kad asistentas Žydrūnas Urbanas, galima sakyti, į aikštę išleido Ovidijų Galdiką, o ne jūs kaip tai vertinate? Ne, aš nepamačiau, jis man sako, kad Čepukaitis prašė. Aš gal buvau nusisukęs, dar kodėl sako, prašo Čepukaitis, kad pakeisti jį. Kodėl, sakau, kodėl čia jis eina? Tai tada man pasakė, kad Čepukaitis prašo pakeisti. A, sakau, aš nepamačiau, kai jisai rodė. O Džemaras Diksas irgi tokia situacija buvo, kad einant prie jo, jisai atrodo nieko neklauso ir sėda suolą. Neturi jisai manęs klausyti kiekvienas žaidėjas. Aš nesu toksai šalininkas nei glosti tenai, nei labai šaukti aikštelį. Tiesiog aš klausiau, ar supratai, kad netaip turėjo būti, tai galvo linktelė, jisai nervinasi, tai nesu šalininkas tuo metu auklėti ar kažką sakyti, kad negerai pasakyti. Tiesiog šaukteliau emocijas tokios, kad nu, kas čia per pasikeitimas, maždaug taip. Tai, ar patiko jam, ar nepatiko, čia aš nekreipiu tai dėmesį, nieko čia nematau nei blogo, reikia suprasti, kad žaidėjai pyksta, tai ant teisėjų nusiteikia, jie ten negirdė, ką treneriai sako, dar kažkas, tai nereikia, mažiau ten reikia vadovauti. Šiaip rūbinėje labai ilgas pokalbis buvo po rungtynių ir toks vienas skardus, ką sakė? Taip, nesuprantu nuo pačios pradžios. Buvom lygtai gerai nusiteikę ir varžovai leido, matom, kad netokios pajėgos, dar kažkas, ką mes turim paduoti kamuolį, mes vienas kamuolys jautą, kitas kamuolys jautą. Vietoj to, kad prasiveržti agresyviai, numetinėjom, kur buvom sutarę, kad prieš Dalininkaitį reikia žaisti daug agresyviau, kad jisai bauduotųsi, visies ant solo. Tai man taip pečiai kyla ir sakau, tai kur tas mūsų susitarimas. Man labai nepatiko, tai aš dabar nesakau, nesu šalininkas, kad iš karto po varžybų kitą dieną aikšteliai aiškinėsi ir šauki ir sakai, bet čia tiesiog nesusivaldžiau, kad aš nesuprantu tokios pradžios, jeigu mes vieną dalyką sutarėm, nesuprantu, kodėl turi būti tokie dalykai. Ne tai, kad darom, sakysim, gerai, bet oi, ten dar blogas išpildymas, čia kažkokia nesąmonė. Aš galvoju, kad tas irgi turi įtakos, jie pažiūri ten, ai nežaidžia kalbėtis, ai nežaidžia tas, tai čia kaip nors.